Sveikas, Vygintai. Sveikas. Sveikas. Kudryla. Sveiki visi. Ačiū, kad remiate ir su praėjusiam kalėdom su ateinančiais naujais metais. Šiandien mūsų svečias yra atsargos vyr leitenantas Vygintas Ušinskas. Ir mes įkamatinėsim šiandien kaip, kas ir kodėl. Ir pradėsim Audriaus siūlymų nuo pat Maidano. Jo, klausyk. Mes visi žinom, kad 14 metų vasarą Donetske jau vyrė rusai. Ne vasarą, galiu tik tą datą pasakyti. Nu. Realiai atsidūriau gegužės 25, jeigu nekai. Nu tai va. Tai va, ir tu jau kažką tai buvai ir veikiai. Neveikiau, realiai, kaip visada, matot, mėgstu keliauti, tai jo. Atsidūriau kelionės tikslais, tai buvo military turizmas, galbūt taip įsireiškiam. Su žurnalistu Rydu Jasiulionės, prašau. Pavardė Rydas, tai štai, tai su juo, sakau, po rinkimų, taip gavosi tą naktis prezidentė rinkimai vyko, ką veikiam. Sakau, man būtų įdomu Donetskas, sakau, man irgi. Sakau, šaunam traukinį, šaunam, susirinkom daiktus ir išvažiavom naktiniu traukiniu, ryte išlipam į peronę, kažkas įvyko, nes, kaip žinot, Ukrainoje problemas su ryšiu dažniausiai jo nebūna, netgi gerų laikų buvo tarpai, kur nėra. Išlipam, pasirodo, kad ukrainiečiai atsijama, kai tik aruostą, tuomet tą patį rytą, tai ten, aišku, sraigtasparniai buvo skrydę ant Donetsko rekošetais pataikė, nu, tipo, sakyčiau, numušė porą civilių asmenų prie stoties, ir dar ir kraujo klanas buvo šioks toks matęs lygės, ten kas kaip, čia jie papasako, kad tipo atskrydo, šaudė iš kulkos vadžių, civilis gyventus, bet čia nesigilinkim į tą situaciją. Jūs sraigtai šaudė iš civilis? Nu, tipo taip, okay. Tokia legenda buvo kaip ir paleista, bet mes gi nežinom, kas buvo, kadangi sraigtasparnis jie tuo metu dengė visą šturmą ir uosą, nu, logiška, kad tokia operacija gali kažkur kažkas nukrysti į šoną. Tai, kai juokiasi mano SB, sako, kur esi, paskambinu, sakau, Donetsk sako, Lego žaidė, nesupratau, sako, prapuolė 200 čečienų, tai, sako, galvoja, renkate Lego, ne, sako, viskas tarkoja, tai vat, taip ir atsidūrėm tam Donetske vieną dieną, pasivaikščiom su nuotykiais, kaip sako, ne, juokavom, kad, sako, nebuvo NATO karininko jų štabė, tai buvom surydų žėję jų štabą, DNR-o to vadinamo, Tada Girkinas, aišku, buvo Slavianskė, Girkino nebuvo Donetskė. Ir ta panika buvo, kai tik buvo sustabdytas tas atsitraukimas, kai du rusų automobiliai su pilnais rusais buvo susprogdinti ant Kievo šase. Tai va, nu, tas rytas ir buvo tas linksmas, kai jie visi panikai nesprato, kas vyksta. Ja, tai žiūrėk, tu taip netyčia atsiduri Donetskė tą dieną, kai ukrainiečiai pradeda kontrataką į oro uostą ir netyčia užeini į Donetsko liaudės respublikos, tai yra rusų šitą operacinį štabą. Netyčia. Mus realiai surydo, mes sėdėjom tam tikrai Donetskė Kaune mes turim Laisvės alėją, jie turi kažką panašų, tikrai superinis buvo sutvarkytas su žalumynais, medžiais, nu, soliukai. Ja. Ir Raida sėdi, rašo straipsnį, aš kai sakau, kaip kariškis, laikas pamiegoti, tai yra laisvas laikas, gali miegoti, ant soliuko atsiguli, taip ramiai svajoji. Privažiuoja du žiguliukas ir ten turbūt už tave dar, sakykime, stambesnis dėdulė su kalašinku, va taip jisai sėdintis ir dar duris neatsidaręs, langas atidarytas, reikia rūkį virk. Nu, mes ramiai sėdim, viskas tarkoji. Išlipais ten šiaip ne taip iš to žiglio su to kalašniku rūkyvė. Rankas pakėlėt? Nu, pakėlėm, sako, pakažu tie dokumentą, nu, tipo dokumentus, aš taip... Rūkyvėr, tai kaip, sakau, tau parodė tos dokumentas, jeigu rūkyvėr, jis taip, ką jūs čia veikiat. Rydas, mes žurnalistai, čia viskas gerai. Pradėjom kalbėti, matosi, patikino dokumentus, Rydo patikino kaip žurnalistas, viskas tvarkoja, problemų nėra. Nu, Rydas, kaip žurnalistas, sako, pas mane susitikimas su jūsų ryšiais ir visuomenė moteriškaitė. Įkvėpė orą. Tai, sako, gerai, mes jūs palydėsim iki jų, iki štabo. Nu, jis blefavo, nebuvo sutartė. Ne, buvo sutartė. Mes važiuojant, jo, jisai norėjo paimti interviu, bet, nu, Smetavo. Sako, palydėsim. Nu ką, ir einam kito štabo, ten einant, vienas, kuris lydį pametė pistoletą beidamas, iš kišenės iškryto, nu, aišku, jokingai atrodė, nes tikrai matęs ten buvo ne kariškiai, nes, sakėm, tikrai tie patys, kurie nepatenkinti galbūt vakarų Ukrainos valdžia visą kitą, bet tikrai nebuvo kariškiai, tai ten tie sukilėliai, kalnakasiai galbūt, nu, kas kaip. Tai va, taip ir atsidūrėm tam štabiau, užėjom ten, sako, parodyk dokumentus, rydės savo žurnalistą, o tavo kreditaciją, sakau, stop, neturiu.
Sako, praeikit pasitikrint, užėinam, nėra. Mes tada rydui, sako, metam iš ten slidės, nes bus, jeigu patikrins biografijas, tai bus daug klausimų daugam. Tai taip ir išėjom iš to štabo iki viešbutuko. Ten susipažinom su Reuters, su žurnalistais, kai tik jie visi emocijom dalinosi foto, kaip ta mėsa atrodo su krauta morgė, tikrai matėm foto realias kalnas mėsos, kaip tavo kariai, bet yra mėsa. Tai vat, taip ir buvo tokie nuotykiai. O kaip šitam paskui išvažiavot? Traukiniu atgal. Tiesiog į taksi sėdom, sakau, rydai sėsk į priekį, nes jau mes čia prisidirbom, biškai galbūt ir apsišvedėm, tai aš į gal, sakau, navigaciją pasileisiu, stebėm, kai važiuojam, matysim, kas bus. Matau, kad veža link stoties, viskas gerai. Na, tie apalčensai jos turbūt geriausiai būtų vadinti, ne? Aš turbūt taip ir pavadinčiau. O koks nors buvo iš jų pusės jūsų atžiūrėjų, kad jūs lietuviai, nors tai buvo dar tik 14 metų? Jo, iš tikro buvo labai, buvom labai normaliai sutikti ir ta prasme tas pokalbis, kur įvyko, sako, nu, Hebra, parašykit bent jau teisingus faktus. Nu, tikrai draugiškai, nebuvo, kad ten kažkas tave tikrintų, kratytų. Ne, tiesiog pasitikino normaliai dokumentus, kaip dabar patikrino. Viskas tvarko, sako, mes jums pretenzijų neturim, bet jeigu žurnalistai, tai prašykit taip, kaip yra realiai, kaip mes gyvenam, o ne tai, kad čia mes blogi, kita pusė gera ir taip toliau. Ką tu ir padarėjai dabar, taip tu pasakojai, kad nori ten važiuoti. Nu taip, paturistau, ten galima. Aida tiesa prie Lenino nusifotinom, kuris stovėjo su įdomu. Tai man tai atrodo, jis iki šiol tam turėtų. Tai va ir mintis yra, kad reikia greičiau jį nugriauti ir vėliavą lietuvišką pastatyti, tai būtų vo. Yra tokių pastebėjimų iš tų, kurie blaiviau vertina, ne, aš nekalbu čia apie Jokovyną ir panašius, o iš tų, kurie patys uoste parako, vienas yra kariškis ukrainiečių, aš nesiminu pavardės, jis pats iš Krymo kilęs, tai jis sako, Hebra, jūs nejokaukit, ten ta Hebra Kryme, aš sako, aš ten 20 metų gyvenau ir Donetskė jie tikrai nekenčia vakarų Ukrainos, kaip tu pasakai, valdžios. Ir tarkim, geras rezultatas. Ateina, išvaduoja, užima tai, kas buvo užimta ir kas tada? Aš galbūt į šitą klausimą, tą tokį komentarą atsakysiu iš kitos pusės. Tai yra pas mane nepaslaptis, kad dirba Hebra ir su partizaniniu judėjimu, dabartiniu partizaniniu judėjimu. Šitoj anoj pusė, mūsiškiai gūro žmonės, kurie, su kuriais kontaktuoja, koordinuoja tam tikras grupės, kur padedam irgi paremti reikia. Tai sakau, kodėl ten jie sako, žiūrėk, sako, aš šitoj pusėj, vat, pietus, Melitopolis, tavose, kur dabar paimta pusė, sako, aš jaučiuos kaip žuvis vandenyje, mane palaiko ukrainiečiai. Aš ateisiu, aš gausiu palaikymą, man reiks padėti, išvažiuoti, taip ir padarė, iš tikrųjų, jo žmonės ten buvo papuolę, jos padėjo išvežti ir visą kitą. Sako, ten aš negaliu dirbti, ta prasme, mes būsim iš karto išduoti. Tai va. Aplok, lygini, tu turbūt ir dabėgai į priekį. Tu taip štieki apie tą gūrą, kad čia tipo, žinai, nu, savo Hebra, aš supratau savo Hebra, bet kas nežino, gūr tai yra Ukrainos kariuomenės žvalgyba, galovinė upravlinė razvitki. Jo. Kaip tu suėsiu į kontaktą? Sakykime, kaip apskritai, jeigu mes einam istoriškai, kaip normalus kariškis atvažiuoja, 20, ketvirtąją išvažiuoja turbūt 17 valandų su telefonais palidoviniais iš Lietuvos, nes paprašė buvę draugai iš Maidano, ta prasme, iš Lietuvos pusės, su kuriais aš per Maidaną papuoliau, tai vat ir, tiksliau, po Maidano, nes aš į Ukrainą atvažiavau jau po Maidano, sakykime, kada buvo įvyko tas vadinamas valdžios perimimas tą rytą. Tai, bet paskambinu, sako, ar gali nuvežti ragelius, sakau, kam, sako, gali vežti. Dėtuvės, ne? Ne, ragelius. Ai, telefonas. Palidovinį telefoną. Nes kadangi prasidėjo karas. Jis sako, raškį ant dėtuvių. Taip, tai sako, karas prasidėjo, gali būti ryšio apkarpimas, kad būtų su pasauliu išėjimas, o labiau, kad tu pažįsti tos žmonės, kurie buvo Maidano apsaugoje, sako, kurie organizavo visą tai. Kur tu juos pažįsti? Čia vėlgi Gintarė Narkevičiūtė mane suvedė, šiaip tokia mergaitė, kurį suvedė ir mes su ją dirbom ir po to bendraudom visą kitą, jinai toliau bendravo, čia, kai sakau, nu, iš konservatorių pusės mergaitė, nu, bet visur politika yra, nori, nenori. Tai jinai suvedė mane su tais ir tada gavos vėlgi, jinai paskambino, sako, reikia nuvežti, ar gali nuvežti. Nu taip, galiu nuvežti, grįžtam su kolega po pietų namo, daiktus krauno, žmona atvažiuoja, į karą važiuosi, mes taip, nežino, užėjau, sakau, aš rimtai išvažiuoju, nu tai taip ir išvažiavau, tą 24 dieną, 25 aš jau buvau tenai, tai tiesiog taip ir atsidūriau, pradėjom kalbėti su jų partizaniniu judėjimu, supranti, kad... Jų tai turime galvoje ukrainiečių. Ukrainiečių, jo, tada jau buvo įsijungę partizaninis judėjimas, ten Hebra buvo
kaip jie, plastūnų organizacija. Nu taip, plastūnai, tai čia pėstieji kazokai, taip vadinasi. Labiau skautai, jie prie skautų plastūnų. Ne, taip, bet istoriškai plastūnų, tai pėšęs kazokas, kuris susima žvalgybą. Jo, bet jie eina kaip po skautų organizacijos dalis, tai su jais ten jie, kadangi prie tos organizacijos, kur aš turėjau atiduoti telefonus, buvo prisijungę, ten pradėjom dirbti su jais, lengvai kalbėti apie partizanį judėjimą, apie taktikas, visą kitą. Jis supranti, kad tu toliau neišeisi, kad gauti ryšius, tai yra paprastas dalykas, organizuok logistiką. Tu duodi pas tave ateis ir pradėjom po antroji savaitė paskambino Gintarė, vėl sako, reikia išvežti iš vaikų namų žmonės, vaikus, ta prasme, su negalė, sakau, gali nuvažiuoti, nusorganizuoti, viskas varkoja, viską pradėjom organizuoti online būdu, viskas kaip ir juda, bet skambutis susprogdino autobusus, grado apšaudimas, autobusų parką, autobusų nėra. Sutrau, kur reičiau vietoje? Charkove. Mes Lvove buvau, bet mes iš Lvovo tą organizavom. Tada tam vadui sakau, vienas variantas yra, kad aš važiuoju tenai, važiuojant gal, jeigu bus autobusas vairuotojo, nebus sėdų vairuosiu, karas, kam tos teisės? Nu, karas yra karas. Bet čia, žiūrėk, tai čia pirma savaitė karo turime galvoti. Jo, jo, jo. Nu, tik jau antroji savaitė mes tą operaciją pradėjom išvedimą. Bet... Jau, sakydamas 25, tai vasarį, aišku, turime. Jo, jo, jo. Okay, okay. Tai ką, sėdė, sakai, kas gali nuvežti į Charkovą, tas... 5 minutės skambutės, važiuoja šaika, su mikroautobusu, paims ir tave, išveža ant kelio, atvažiuoja tie, pasisodinam ir išvažiuojam į link Charkovo. Tuo pačiu organizuojam tą visą išvežimą planą, ten kalbėsi, kas vietiniai dirbantis, nes vėlgi 14-15 metų Širokino operacijoje su Charkovo Hebra dalyvavau, ta prasme, tai... Charkovo Hebra, atsiprašau, tai Azovas? Aš buvau ne prie Azovo, ten buvo toks grupelės, sakyčiau, futbolo fanų. Nu, bet čia Azovas, iš esmės iš jūrų. Jo, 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 čia mes po Azovo mes buvom tada prie Azovo prisijungę, su štabu jau dirbom, visą kitą, tai skambinu jiems, sakau, jūs galėsite organizuoti apsaugą, nes kadangi mes randasi centre, nu vis tiek mes nežinom situacijos, gandai eina, kad ir važinėja rusai po miestą, tas, anas, toks, tos informacijos detalios neturi, tada sako, viskas tvarkoj, vyga, padėsim. Tai jie duoda tau informaciją, kas vyksta mieste, kaip visa kita, bevažiuojant, surandam autobusą už pinigus, kuris sugeba greitai susiorganizuoti ir tipo, mes galim nustatyti laiku išvežti. Tai sakau, viskas gerai, aš važiuoju pakeliui, persėsiu, jeigu ne, aš autobusas Charkovo perėmės, man ir viskas. Tai gavos tai, kad surinko tos žmonės, atvažiavo autobusas, apsaugų organizavo, susodino autobusą, jie išlydėjo, gavos tik iki Poltavos davažiavau. Neteko. O toliau? Poltavoj mane pasiėmė autobusas, aš su jais grįžau į Lvovą, iš Lvovo mes jau išvežėm čia į Lietuvą, ta prasme, ta grupė išvažiavo į Lietuvą. Tai vat, Charkove atsidūriau turbūt balandžio mėnesį, jeigu neklystų. Tai vadinasi, bet iš jau rusai pabėgė nuo Kijevo. Dar ne. Kai Charkove, ne, jau Charkove buvau po rusų pabėgimo iš Kijevo, teisingai. Kijeve buvau dar, kai buvo rusai ir į vidų buvom įvažiavę. Paskutinė ta tokia turbūt didžiausia taka, kur buvo planuojama, kur visi pergyvenom, tai mes išvažiavome į Odesą. O tada grįžom į Kijevą, nes aš nekariavau, ta prasme, buvo žodis duotas, kad aš ginklą neimsiu šį kartą, daugiau dirbsiu žiniom. Ne, tai tu vėl taip gražiai nuvažiavai į šoną, supranti. Na, žodžiu, tu susitikai su Hebra iš Maidano apsaugos, jie davė kontaktus, nuvarė į Charkovą per visus blokpostus keurai. Ten keurai. Ten susipažinai su Hebra iš esmės Azovo. Gerai, o Golovnių upravlėnė razvitki čia kur? Čia atsirado, realiai, jinai atsirado būtent šiais metais. Čia dabar tik tai. Jo, būtent su jais susidūrėjau, kai reikėjo evakuoti šeimas iš Chersono. Nes buvo pas mūsų operacija tokia, kad atėjo vėlgi Lenkai kreipėsi, daugiau per Lenkų organizacijas. Aš nežinau, iš kur Gintarė gavo, tiesiog paskambino, sako, yra šeimos, ar galima evakuoti. Viskas gerai, tai vėlgi prasidėjo ten vieni vaikų namai, kur nuskambėjo, kur buvo ten Lenkų kažkoks pastorius, čia per spaudą buvo ir pas mus nuėjo, kad tą turėjome evakuotis, atsisakė dėl to, kad lauks žalio koridorius, aišku, kad nežinom, kad jo nebus ir visa kita. Ten tuos vaikus nežinom, kur jų likimas nuvedė, viena šeima išvažiavo dabar į Krymą, nes kai buvau Chersone, tiesiog irgi išsigando, patikė pažadais, tai vat, viena šeima yra čianai Švenčionėliuose dabar, 9 asmenų šeima, nes pas juos vaikų namų tokių kaip nėra, yra šeiminių pagrindų. Nu, yra galbūt namų vaikų namai, bet aš dirbau su šeiminių pagrindų namais, tai turi savo 3 ar 4 vaikus ir 5 įvaikintus. Tai juos mes išvežėm būtent gūro pagalbą, aišku, batalionas tas Krymas, kuris vėlgi, sakom, batalionas Krymas teisiškai neegzistuoja kaip ir mūsų lietuvių legionas, tai yra
pasivadinę grupę žmonių, to vadinasi, bet neturi to numeriuko vadinamo vajenai čestė, karinio dalinio. Tai su jais susipažinom, tada jie pradėjo man padėti tavo šeimos išvežimą. Aišku, automatiškai buvo įsuvedė tiesiogiai su va, tuo vaikinuku, su kuriuo aš dirbu dabar. Pasme, bendraujus yra vadovaujantis personalas. Pradėjom kalbėti ir va, atsirado gūras tai toj vietoj, nes jie darė savo operacijas. Tai vis tiek tu turi turėti